Net mažas vaikas šiandien išmano, kur MP3 o kur CD. Tačiau lik šioliai kūtiniai mano, plokštelė sukasi širdy. Plokštelė mūsų kultūros faktas, nors subražyta sena. Jūs nepakeisi jaukiais kompaktais ir nepakeisi skaitmena. Nerijos visi mes klausim ir Kuprevičiaus Sedur. O mirei Matėjai jausi, mums dainavo Lamurmur. Nors prabėgo šitiek metų, bet bičiulių širdyje sukas jūnas ir kantata, dega ir melodija. Mes menam vaizdą, nekart matytą, kai teko grėptis už galvos. Nes ta plokštelė ir subražyta, tarp visi rusių kirsdavo. Nors patefono nereik trankyti, bet melomanui kas uždraus. Kumščių bandyti, tai ištaisyti, gal per grotuvą iš viršaus. Šitą patirtį mes saugom, ir suaugę, ir vaikai. Mūsų meilė taip ir augo, dainai šokiai muzikai. Ir be meilė nepražogo, nes ir šiandien tu matai. Didelę plokštelių krūvą, kurios klausosi vaikai. Man vaikas sako, namo sugrįžęs, iš savo užsienių visų. Kad su plokštelė ir vėl prestižas, klausos vadinasi esu. Jei muzikantas išlaiko lygį, jisai neryt ir neporyt. O šiandien turi atlikti žygį, plokštelę naują įrašyt. Šitaip daro Lady Gaga, Stingas, Platonas visi. Kontrabanda ir Sedaka, Džordžia ir ACDC. Mūsų grupė neprastesnė, mes nusprendėm ką daryt. Reiks žinutę susirasti ir plokštelę įrašyti.